Laidą pristato leidykla Alma Litera. Batai, aš jūs ką tik čia buvau pasidėjus. Nu. O, štai ir jie. Kaip aš jūs taip galėjau giliai plovą pasidėti? Nu, suprantu, viskas, batai. Dabar jūs būsite čia, niekur neįsit iš vietos, o aš einu pasimsiu skėtę ir lėksim. Čiūčia, tu esi visai neišdresuojamas. Moki tik taip batus graužti. Viskas. Nuo šiol aš su tavim nebedraugausiu. Oi. Net mėnulį negirdysi, kaip kakė makė pyksta. Kas atsitiko? Labas. Labas. Čiūčia manęs visai nebeklauso. Kakė makė, ar tu girdėjai tokį posakį, kad jeigu šuo blogai elgiasi, kaltas jo šeimininkas? Tokio posakio tikrai nėra. Yra, juk šunys patys geriausi žmogaus draugai ir labai protingi ir daug visko išmokti gali. Šitą tai girdėjau. Tai va, ir jie dirba visokius garbingus darbus. Darbus? Taip. Jokie šunys darbų nedirba, nikštuk. Tu kažką maišai. Kakė makė, prašau manęs paklausyti. Pavyzdžiui, yra šunys, kurie dirba policininkais, gaudo vagis ir padeda surasti dingusius žmonės, nes tokių šuniukų uoslė labai gera. Ir dar šiaurėje gyvena tokia šunų veislė. Šuniukai vadinasi haskiai. Juos pakinko į roges ir jie tempia tas roges kartu su žmonėmis. O tai nekštuk, tai kodėl mano čiūčia nieko nemoka ir nieko nedirba? Tai gal tu jo nedresuoji? Man atrodo, kad mums pats laikas nueiti pas šunų dresavimo specialistą. O, gerai, mintis. Nekštukai, tai kur yra tas dresuotojas? Kur? Štai, va! Labą dieną. Sveiki. Ar jūs esate adresuotojas? Taip. O... Tukas netvarkas nykštukas. Artūras, malonu. Malonu. Tai jeigu jūs dresuotojas, tai kur jūsų šunelis? Šunelis be galo gudrus. Atsiras čia ir vietoje, kai tik prireiks. Gerai. Mes su nykštuku labai norime sužinoti daug įdomybių apie dresūrą. Pirmas mano klausimas. Aš noriu paklausti, ką ta šunelis užuodžia ir kaip jisai užuodžia? Kaip gali surasti visokius daiktus, žmonės? Nu, kaip su ta nosim jisai veikia? Pradėsim galbūt klausimą, kaip įmanoma nupiešti kvapą, ane? Tai lygiai taip patarytų man dabar kažkas, tai uždėtų maišą miltų ant pečių, pradurtų skilutę ir miltai birėtų man įkandin. Tai lygiai taip pat nuo kiekvieno daikto, nuo kiekvieno žmogaus krinta mažytės dalelytės, tai yra molekulės. Ir šuos sugeba jas diferencijuoti, tai yra atskirti iš visų kitų. Dabar dar norėčiau pasakyti, kad šuo labai gerai užuodžia žmogų, žvėrį, žuvį, paukštį. Ir jis užuodžia nuo 800 tūkstančių kartų iki milijono kartų stipriau negu žmogus. Tačiau šuns nosis yra tokia įdomi, kad jis neužuodžia to, ko jam nereikia. Aš turiu dar labai svarbų klausimą. Labai daug vaikučių mėgsta glostyti šuniukus, kur tik be pamato, kieme, gatvėje. Ar galima šitai daryti? Ne, jau žiūrėk dabar, vat aš jūs sutikau, ne, ir aš pribėgčiau, pradėčiau jūs spaudyti, glostyti ir panašiai. Jums tikrai tai nepatiktų. Šuneliui lygiai tas pats nepatinka. Vienas kenčia, susiraukęs, ane, ir tarkim mes nematom jau tos mimikos, tačiau jisai kenčia, jam tai nėra malonu. Ir niekad nereikia eiti ir glostyti svetimų šunų. Aš turiu dar vieną klausimą. O kaip reikia padaryti, kad, pavyzdžiui, aš pasakau šuniukui, šuniuk, atsigul. Tai kaip jis atsigul? Tai čia apie dresūrą. Ir jis manęs neklauso. Čia apie dresūrą. Jo, žinokit, aš tikrai atvesiu dabar tu šunelį ir visą tą abecelę jums paaiškinsiu, kaip tai yra viskas daroma. Galiu tik iš karto dabar akcentuoti pro žodžių, nes neturi būti, kai jūs pasakote, šuniukai atsigul. Ane? Turi būti komanda viena, aiški ir be jokių kitų iškraipimų. Tarkim, jeigu aš nuo šios dienos pradėjau sakyti atsigul,
tai ir visą laiką sakysiu atsigulk. Negalėsiu sakyti gulk, pagulėk, atsigulk. Šiandien aš jums parodysiu tokią abėcėlę, nuo ko pradėti. O pradėti siūlau nuo šuniuko vardo, kad jis žinotų vardą 100%, kad mokėtų. Tupėti prieš jūs, tai yra komanda, ateik čia arba pas mane ir eiti šalia savo šeimininko, tai yra vykti gražiai komanda greta. Mano šnelė vardas Čiūtė. Labai gražus. O jūsų? Nes aš ne, mano žiauriai geras. Toks vardas? Taip, toks vardas žiauriai geras. Čia tikrai neišgalvotas ir labai daug oponentų klausia. Tai gerai, žiauriai geras, tai koks? Sakau, žiauriai geras, tai koks? Žiauriai geras. Tada aš jau klausiu, koks jūsų vardas? Jūs pamiršote? Kornelija. O jo žiauriai geras, toks yra vardas. Žiauriai geras vardas. Taip, vardas žiauriai geras. O tai kur jūsų šunelis? Tu ateisi, jeigu reikia. Reikia. Laukiam. Eina. Laidą pristato leidykla Alma Litera. Laidą pristato leidykla Alma Litera. Žiūrėk, kur šuniukas, kur? Geras, super, super šuo. Ir bėgdamas atgal pašeriu šunį. Bravo. Wow. Vaikščiok. Vaikščiok. Geras, super. Manuolis. Jis jau žino vardą. Galima pradėti mokyti komandos, kad jis ateitų čia. Kaip tai yra daroma? Vėlgi paleidžiu, kad jis kažkur tai uostytų. Eik. Geras, čia. Maistą pakeliu prie krūtinės. Šuo žiūri, tuomet išgirsta komandą, kad jis geras. Čia. Super. Ir bandau po žingsniuką žingsniuot atgal. Čia. Super. Čia. Super. Čia. Taip. Pašeriu šunį. Žaisk. Super. Vaikščiok. Oi, bravo. Čia tai bent. Sekanti komanda. Sekanti komanda, kad užimtų poziciją gretukos ir netemtų pavadžio. Vėl prasideda nuo pradžių. Geras. Čia. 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 Laidą pristato leidykla Alma Litera.